dance. Let me see you move. Rimanto Kokeno fondas atlieka fantastinį darbą ir tai turėtų būti pavyzdys visiems kitiems. Jo tas entuziazmas toksai fainas. Manau, kad labai, kaip sakyt, nu, labai reikalingas ir fondas, ir tie visi darbai tokie geri, nu, tikrai labai reikalingi. Tai kelis renginius aš jau prisijungiu ir aš su malonumu ir toliau taip darysiu. Tai aš labai noriu padėkoti Rimantui Kaukėnui už drąsą pradėti tai, ką jisai pradėjo, ir jam puikiai sekasi. Aš labai džiaugiuosi, kad prie to galiu prisidėti ir aš. Kurios daro Rimantas Kaukėnas, moko mus visus būti geresniais, moko išmokti dalintis su tais, su kuriais tikrai reikia dalintis, kurie kaunasi sudėtingiausius lenktynės už gyvenimą. Tai nepamirškit paukoti savo 2% ir nepamirškit dalintis, tai tikrai labai svarbu. Labdaros renginiuose labai daug esu dalyvavęs, todėl kad Amerikoje labai priimta šitas dalykas. Rimanto labdaros renginiuose aš buvau porą kartų. Rimantas labai gerą dalyką daro, kad padeda vaikams. Vaikai yra mūsų ateitis ir jiems reikia labai padėti. Rimantas mūsų draugas jau 15-18 metų ir kada jisai sugalvojo tokią gerą darbą daryti, net jokių abejonių nebuvo, kad mes palaikysim tą iniciatyvą. Net žodžių nėra ir iškoti priežasčių nereikia. Mes tikrai žinom, koks yra Rimantas ir kur eina visi pinigai. Ir jeigu kažkas galvoja, kad čia kažkas nori uždirbti, tai čia neteisa ir reikia tiesiog suprasti, kiek darbų jis jau padarė ir kiek mes kartu dar galim padaryti. Tai mano 5. kartas Rimo Kaukėno paramos fondo renginyje, nes tai puikus pavyzdys ir mūsų vaikams, kaip galima ir reikia daryti gerus darbus, nes tai, ką daro Rimanto Kaukėno labdaros grupė, yra tiesiog neįtikėtina. Ir norėčiau, kad kaip galima daugiau žmonių įsitrauktų. Tokia veikla turbūt yra pati prasmingiausia, kokią galima įsivaizduoti, nes labdaros projektai tai yra tai, kas turbūt jungia žmonės šiandien vieną su kitu. Aš labai vertinu štai šias privačias iniciatyvas, privačių fondų iniciatyvas padėti ir sukurti gražesnę Lietuvą. Už pergalę gyventi, draugai!